Koks giliausias žmogaus poreikis? Giliausias žmogaus poreikis? O Dieve, gal galėtumėte konkrečiau? Aš nežinau. Džiaugtis tuo, ką turi. Šeima? Nes tai viskas, ką tu turi. Pinigai? Karjera? Televizija? Manau, negaliu gyventi be televizijos. Meilė. Meilė, būti mylimam, maistas. Maslovo hierarchija, seksas, maistas. Meilė. Švelnus jausmai. Aš lieku prie maisto. Švelnumas antroje vietoje. Meilė. Meilė. Jaustis mylimam. Manau, kad meilė. Kai sužinosiu, pranešiu. Meilė. Tai nuostabiausias dalykas pasaulyje. Krikščionių tikėjimas remiasi meilė. Jei paklaustumėte manęs, koks yra šventosios dvasios sinonimas, aš pasirinkčiau žodį meilė. Meilė yra pagrindinis mūsų gyvenimo tikslas. Viskas, ką šventoji dvasia daro su mūsų gyvenimu, tai, kuo juos pripildo, yra meilė. Kiekviename krikščionyje slypi šventoji dvasia. Paulius sako, tas, kas neturi Kristaus dvasios, nepriklauso Kristui. Tačiau ne kiekvienas krikščionis yra kupinas šventosios dvasios. Šventasis Paulius rašo Efezo krikščionims sakydamas, būkite pilni šventosios dvasios. Originalioje graikų kalboje jis naudoja esamąjį testinį laiką, tai reiškia, nuolatos prisipildydami vėl ir vėl ir vėl. Įmanoma būti krikščioniu ir būti neužpildytam šventąją dvasę. Kartais aš naudoju šią analogiją. Turime seną dujų katilą su elektriniu indikatoriumi. Indikatorius nuolatos įjungtas, tačiau kai šilumos lygis pakyla, katilas ima šnypšti. Taigi, kai kurie krikščionys yra tarsi indikatoriai, o kiti tarsi šnypšintis katilas. Skirtumas tarp jų yra aiškiai matomas su jais pabendravus. Taigi, ką reiškia patirti šventąją dvasę? Šventoji dvasė perkeičia viską, ką paliečia. Todėl normalu, kai ji atneš šiokių tokių pokyčių. Mūsų jausmuose, emocijose ir tame, kaip mes išreiškiame save. Šventasis Paulius laiške Efeziečiams sako, neapsvaikite nuo alkoholio, nuo vyno, bet būkite pripildyti šventosios dvasios. Tai reiškia, jog šventosios dvasios potyris tam tikrą prasme pasireiškia kaip apsvaigimas. Tačiau labai ypatingas apsvaigimas. Jis žmonės padaro stabilius, o ne virpančius. Normalu, kad pirmą kartą susidūrus su šventąja dvasia, turėtų ištikti juoko, ašarų reakcijos. Arba imama šokinėti iš džiaugsmo, kalbėti kalbomis. Žmonės skirtingai reaguoja į šią pripildymo šventąją dvasią idėją. Apaštalų darbų knygoje, kuri iš tiesų yra bažnyčios istorija, pirmas tomas, matome, kaip žmonės yra pripildomi šventosios dvasios penkiomis skirtingomis progomis. Penkios skirtingos žmonių kategorijos. Jūs galite tikti kuriai nors iš šių kategorijų. Ten buvo tokių, kurie troško būti pripildyti šventosios dvasios. Galbūt matėte ar girdėjote apie žmonės, kurie yra pripildyti šventosios dvasios ir galbūt šiandien jau jaučiate. Aš trokštu būti pripildytas šventosios dvasios, patirti Dievo meilę man. Taip pat kaip ir mokiniai sekminių dieną, jie laukė ir meldėsi, norėjo būti pripildyti ir štai kas atsitiko. Staiga, iš dangaus pasigirdo ūžesys, tarsi pūstų smarkus vėjas. Jis pripildė visą namą, kur jie sėdėjo. Jiems pasirodė tarsi ugnies liežuviai, kurie pasidalyje nusileido ant kiekvieno iš jų. Visi pasidarė pilni šventosios dvasios ir pradėjo kalbėti kitomis kalbomis, kaip dvasia jiems davė prabilti. Jei jūs trokštate būti pripildyti, taip ir įvyks. Tai buvo tie, kurie buvo atviri. Gal jūs manote, na, aš negaliu nuoširdžiai pasakyti, jog trokštų būti pripildytas, tačiau aš esu atviras. Apaštalų darbuose 8 skyriuje rašoma apie samariečius. Apaštalai Jeruzalėje išgirdė, kad Samarija priėmė Dievo žodį, nusiuntė tenai Petrą ir Joną. Šie atvyko ir ėmė melstis už samariečius, kad jie gautų šventąją dvasę.
Matyt, dar nebuvo ne vienam jų nužengusi ir jie te buvo pakrikštyti Jėzaus vardu. Tuomet apaštalai dėjo ant jų rankas ir jie gavo šventąją dvasę. Taigi, jei būsite atviras, jūs galite gauti šventąją dvasę. Taip pat yra ir priešiškų šventosios dvasios idėjai. Galbūt galvojate, man tai nelabai patinka, aš nežinau, ką čia veikiu, aš nepritariu šiems niekams. Niekas istorijoje nebuvo labiau priešiškas nei žmogus, kuris tapo apaštalu Pauliumi. Kai Steponas, pirmasis krikščionių kankinys, buvo nužudytas dėl savo tikėjimo, Saulius, tai kitas Pauliaus vardas, pateisino jo mirtį. Tai rašoma apaštalų darbuose 8 skyriuje 3 eilutėje. O Saulius stengėsi išnaikinti bažnyčią, naršydamas po namus, suiminėdamas vyrus ir moteris ir siūsdamas juos į kalėjimą. Taigi, tuo metu vargiai ar buvo galima rasti kažką priešiškesnio nei Saulius. Tačiau, kol jis keliavo į Damaską, kad perspėtų žydų sinagogas apie krikščionis, jis susidūrė su prisikėlusiu Jėzumi. Saulius laikinai apako. Dievas prabilo vyrui vardu Ananijas, liepdamas eiti ir melstis už jį. Ananijas tarė, brolis Sauliau, viešpats Jėzus, kuris tau apsireiškė kelyje, atsiunti mane, kad tu vėl regėtum ir taptum kupinas šventosios dvasios. Ir bematant jiem nuo akių, lyg žvynai nukrito. Jis atgavo regėjimą ir priėmė krikštą, paskui užvalgęs įgijo jėgų. Pabuvęs kelias dienas su Damasko mokiniais, Saulius beregint ėmė skelbti sinagogose, kad Jėzus yra Dievo sūnus. Čia matome žmogų, buvusi absoliučiai priešišką, kuris sutiko Jėzų, buvo pripildytas šventosios dvasios ir ėmė skelbti žmonėms. Jėzus yra gyvas, Jėzus yra Dievo sūnus, aš susidūriau su juo, aš myliu jį. Aš mąstau apie vyruką vardu Robertas Tayloras. Jam buvo 41, jis buvo absoliutus ateistas, per savo gyvenime buvęs bažnyčioje iš viso 4 kartus. Savo paties vestuvėse, draugo vestuvėse ir 2 laidotuvėse. Šis žmogus buvo sėkmingas verslininkas, tačiau jo santoka nenusisekė. Jis paliko žmoną ir 2 mažus vaikus. Kartą verslo susitikimo metu vienas vyrukas tarė jam. Robertai, ar negalvoji lankyti alfa kursą Bromptono švenčiausios trejybės bažnyčioje? Jis atsakė, ne. Aš esu ateistas. Po 10 dienų jau kitas žmogus jam pasakė, klausyk, Robertai, ar niekada negalvoji lankyti alfa kursą Bromptono švenčiausios trejybės bažnyčioje? Jis susimastė, juk ir anas vyrukas man tą patį sakė. Galbūt aš pamėginsiu. Jis atvyko. Robertas sakė, jog buvau pasiryžęs visiems savo mažos grupelės nariams parodyti, jog nėra nė trupučio susidomėjęs. Tai buvo jo pirmoji replika tą vakarą. Jis pasakė, klausykite, būdamas 30 aš vos nenumiriau nuo vėžio. Aš manau, kad gyvenimas yra ganėtinai sunkus ir visai nelinksmas. Kas dėl manęs, tai aš visiškai netrokštų gyventi amžinai, todėl nematau, ką krikščionybė man gali pasiūlyti. Jis pasakė, tai šiek tiek pribloškė grupelę. Grupelės vadovas Briusas tarė, na, labai įdomus požiūris, jis tęsė kursą. Ateidau savaitgaliais, vieną šeštadienio vakarą, puikiai prisimenu, šeštadienio vakarą, savaitgalį, jis susitiko su Jėzumi ir buvo pripildytas šventosios dvasios. Jis sakė, pajutęs tam tikrą švytėjimą, turės prisėsti, ašaros riedėjo jo veido, jis tarė, tą naktį aš žinojau, jog tapau krikščioniu. Visi kalbėjo, jog jis šypsosi tarytum Češyro katinas. Po 2 dienų jis nuvyko į namus pas savo žmoną Ket, papasakoti, kas jam atsitiko, jis tarė. O ne, Robertai, tu ir vėl pradedi. Iš pradžių buvo nardymas, po to buriavimas, tada tenisas, o dabar štai, tau tikrai greitai praeis. Tačiau Robertas sakė, jog buvo pasiryžęs jai įrodyti, kad šį kartą viskas bus kitaip. Jo žmonai tai atsakė, gerai, Robertai, jei šį kartą viskas bus tikrai kitaip, kodėlgi tau negrįžus ir neapsigyveno su mumis? Jis taip ir padarė. Grįžo į šeimą, jo vaikų žodžiai tariant, tai buvo absoliuti fantastika. Roberto Tayloro gyvenimas buvo visiškai perkeistas. Iš absoliučiai priešiško, kaip apaštalas Paulius, jis tapo asmeniu, pasakojančiu žmonėms apie Jėzų, todėl kad jis buvo pripildytas šventosios dvasios. 4-oji grupė yra neinformuotieji. Galite sakyti, na, kūdikystėje mane pakrikštijo, galbūt paauglystėje jūs priėmėte sutvirtinimo sakramentą, gal netgi reguliariai lankydavotės bažnyčioje, tačiau, sakote, aš niekada anksčiau nesu girdėjęs šių dalykų apie šventąją dvasę. Apaštalų darbų 19 skyriuje nuo 1-6 eilutės rašoma, Apolui būnant Korinte, Paulius keliavo aukštumomis ir atvyko į Efezą. Ten jis užtiko kelis mokinius ir paklausė,
Ar tapę tikinčiais gavote šventąją dvasę? Jie atsakė, mes negirdėti negirdėjome, kad yra šventoji dvasia. Jis klausė toliau, tai kokį krikštą jūs esate priėmę? Jie atsakė, Jono krikštą. Tada Paulius paaiškino, Jonas krikštijo atsivertimo krikštu, ragindama žmonės tikėti tą, kuris ateis po jo, būtent Jėzų. Tai sužinoja, jie buvo pakrikštyti viešpatės Jėzaus vardu. Paskui Paulius jiems uždėjo rankas ir ant jų nužengė šventoji dvasia. Jie ėmė kalbėti kalbomis ir pranašauti. Penktoji grupė yra menkai tikintys. Galbūt galvojate, aš nemanau, jog toks dalykas kada nors atsitiks man. Galbūt sakote, aš esu dvasingas, tačiau nereligingas, aš nepriklausau religingajam tipui. Naujojo testamento pasaulis buvo pasidalijęs į dvi grupės – religingieji žydai ir nereligingieji pagonys. Tais laikais pirmieji krikščionys buvo žydai. Daugelis žmonių buvo įsitikinę, jog neįmanoma tapti krikščionimi, nebent pirmiau tapsi žydu. Tai būtų buvę negirdėta manyti, kad pagonis gali būti pripildytas šventosios dvasios. Tačiau pagonis vyras, vardu Kornelijus, vizijoje iš Dievo gavo labai aiškę žinutę. Tuo pat metu žydas, vardu Petras, gavo tokią pat aiškę žinutę. Galiausiai jis ėmė skelbti gerąją naujieną Kornelijaus namuose. Petras buvo pertrauktas vidury ilgo pamokslo. Štai kaip šį įvykį aprašyti Biblijoje. Petrui tebekalbant šios dalykus, šventoji dvasia nužengiant visų, kurie klausėsi žodžio. Su Petru atvykę žydų kilmės tikintieji labai stebėjosi, kad ir pagonims buvo išlieta šventosios dvasios dovana. Mat jie girdėjo juos kalbant kalbomis ir šlovinant Dievą. Tuomet Petras tarė, argi kas galėtų šitiems neduoti krikštui vandens, jeigu jie kaip ir mes gavo šventąją dvasę? Jie kaip ir mes gavo šventąją dvasę. Taigi, sakyčiau, mes neturime bijoti šventosios dvasios. Prisipažinsiu, kad pirmą kartą patyriau štai šitokį dvasios artumą ir mane apėmė nenumaldomas juoko troškimas. Bet aš supratau, kad tai labai ypatingas juokas. Juokiausi sukrėstas šventosios dvasios. To, kas pirmą kartą susidūrė su šventąja dvasia ir jaučiasi sukrėsti, aš paraginčiau su tuo susigyventi. Nes šventoji dvasia yra džiaugsmo ir laisvės dvasia. Ten, kur yra dvasia, ten yra ir laisvė, sako šventasis Paulius. Apaštalas Paulius mums sako, kad šventosios dvasios užpildymo patirtis yra tokia. Tai yra Dievo meilė. Tau ir man, šventosios dvasios išlieta mūsų širdyse. Mes tiksliai nežinome, kas nutiko. Bet regis tai buvo fizinės apraiškos, nes Petras sako, jie gavo šventąją dvasią taip, kaip ir mes. Taigi galbūt tai, kas su jais nutiko, buvo labai panašu į sekminių dienos įvykius. Taip pat ten buvo ugnis liežuviai ir šventosios dvasios vėjas. Ką tai simbolizuoja? Na, ugnis yra galia, aistra, grynumas. Kartais, kai žmonės pripildo šventoji dvasia, jie patiria kažką panašaus į vidinę ugnį, o ne įprastinę ugnį. Tačiau žmonės dažnai man sakė tokius dalykus. Aš jausdavosi šilumą plaštakose arba rankose, bet žinojau, kad tai nebuvo susijęs su kambario temperatūra. Man patinka būti lauke, toli nuo užimtumo, triukšmo, miesto taršos. Kai jauti vėją ant savo veido, esi žvalus. Tiesiog jautiesi gyvas. Hebrajiškas žodis vėjas turi tokią pačią reikšmę kaip ir įkvėpimas bei dvasia. Ruach. Dievo dvasia nusileidus ant žmogaus, į jį tartum patenka dieviškas įsikvėpimas. Kartais būna ir tokių fiziškų apraiškų. Virpa akių vokai, giliai kvėpuojama arba regėsi nublokštas vėjo. Šie dalykai nebūtinai nutinka, tačiau svarbu juos paminėti tam atvejui, jei kartais jaučiate kažką panašaus ir spėliojate, kas tai galėtų būti. Tai visiškai normalu, tai tiesiog jūsų dvasinių išgyvenimų fizinės apraiškos. Svarbios ne pačios apraiškos. Visai nesvarbu, ar jas patiriate ar ne. Svarbu tai, kas vyksta jūsų širdyje. Dievo meilės, išlietos jumyse, patirtis. Kryžius padeda mums suprasti Dievo meilę. Jėzus mirė dėl jūsų.
Štai iš kur žinote, kad Dievas jūs myli. Mes visi turime poreikį ir gilų troškimą būti mylimi, reikalingi, kad mumis rūpintųsi. Galite turėti viską pasaulyje arba neturėti visiškai nieko, tačiau visi norime ir mums reikia patirti meilę. Dievo meilę mes patiriame per šventąją dvasę. Ši patirtis leidžia mums išreikšti savo meilę Dievui išlovinant. Apaštalų darbų knygos 10 skyriuje 46 eilutėje sakoma, mat jie girdėjo juos kalbant kalbomis ir šlovinant Dievą. Spontaniško išlovinimo kalba yra tų, kurie sujaudinti savo santykių su Dievu. Šventasis Augustinas yra pasakęs, mes sutverti tau viešpatie. Ir mūsų širdis bus nerami tol, kol nesilsės tavyje. Šlovinimas yra pagrindinė mūsų meilės Dievui išraiška. Tai nuostabu, kad žmonės visame pasaulyje jį garbina įvairiais būdais. Šlovinimas tarsi sujungia daugybę skirtingų balsų į vieną simfoniją. Šlovinimas drauge panaikina ir mus skiriančias kliūtis, nes mes kartu išreiškiame savo dėkingumą Dievui. Šlovinimas apima visą mūsų savastį, ne tik mūsų protus, bet ir mūsų širdis, norus ir emocijas. Man teko privilegiją keliauti po pasaulį, vadovaujant šlovinimu įvairiose kultūrose, įvairiaus konteksto šalyse, ir aš nemanau, kad yra tik vienas šlovinimo stilius šaunesnis už kitus. Svarbiausia tai, kad žmonės garbina Dievą tikru ir nuoširdžiu būdu. Jėzus nesibaimino nuoširdžių emocijų, jis skelbė viešai. Jis nebijojo energingo šlovinimo, jis tikriausiai meldėsi ir garbino Dievą iškėlęs rankas į viršų, nes toks būdas buvo įprastas tuo meto žydų tautoje. Tiesą sakant, ankstyvosios bažnyčios antkapiai vaizduoja juos šlovinant pakeltomis rankomis. Kai per šventąją dvasę mes patiriame Dievo meilę, mes tampame laisvi išreikšti meilę ir dėkingumą šlovindami. Apaštalų darbų knygos 10 skyriaus 46 eilutė sako, mat jie girdėjo juos kalbant kalbomis ir šlovinant Dievą. Būdami pripildyti šventosios dvasios, mes atsiliepiame šlovindami. Tai vyksta dėl vidinio pertekliaus. Štai kodėl šlovinimas yra tokia galinga ir puiki dovana. Kartais neužtenka žodžių mūsų jausmams išreikšti. Nežinau, ar jūs kada norėjote ištarti kam nors ačiū ir supratote, kad jums trūksta žodžių išreikšti savo dėkingumą. Apaštalų darbų knygos 10 skyrius 46 eilutėje sakoma, jie girdėjo juos kalbant kalbomis. Tarsi jie būtų gavę naują meilės kalbą. Jie galėjo išreikšti savo dėkingumą Dievui būdais, kurie nebuvo apriboti dėl kalbos. Tai matyti apaštalų darbų antrame skyriuje sekminių dieną. Taip pat apaštalų darbų 19 skyriuje. Tačiau visų pirma svarbu pabrėžti, kad ne visi krikščionys kalba kalbomis. Tai nėra buvimo krikščionių ženklas. Tai nėra ženklas, jog esate pripildyti šventosios dvasios. Jūs galite būti pripildyti dvasios, tačiau nekalbėti kalbomis. Tačiau jokių pirmosios klasės krikščionių, kalbančių kalbomis ir antrosios klasės krikščionių, kurie to nedaro. Tai nėra pati svarbiausia dovana. Mes kalbame apie tai alfa kurse, nes dažnai tai viena pirmųjų akivaizdžių ant gamtinių dovanų, kurias žmonės patiria. Žymiausias Biblijos skirsnis, dažnai skaitomas per sutuoktuves, yra pirmojo laiško Korintiečiams 13 skyrius. Jis visas yra apie meilę. Tačiau aš nežinau, ar žmonės pastebi šią pradžios eilutę. Jei kalbėčiau žmonių ar angelų kalbomis, bet neturėčiau meilės, aš būčiau tik žvangantis varis ir skambantis simbolai. Paulius aiškina apie dviejų rūšių kalbas. Pirma, kalbėti kalbomis žmonių kalba ir antra, angeliška kalba. Tačiau be meilės ji bevaisi. Prieš keletą metų dalyvavome alfa kurso savaitgalyje. Sesijos pabaigoje buvo galimybė pasimelsti už visus. Penny Barnett meldėsi už jauną merginą vardu Anna. Penny meldėsi už Anna ir pritrūko angliškų žodžių. Ji ėmė melstis kalbomis. Ta akimirka, Anna staiga atsimerkė, šypsojosi, juokėsi ir tarė, tu kalbi su manimi rusiškai? Ana laisvai kalbėjo rusiškai ir labai mėgo šią kalbą, tačiau Penny visai jos nemokėjo. Taigi Penny tarė,
na kągi aš sakiau? Ir Ana atsakė jai, tu sakai, mano brangus vaikeli, mano brangus vaikeli. Tai buvo būtent tas dalykas, kurį Ana privalėjo žinoti. Ji nesijautė esanti Dievo mylima. Ir jei Peni jai būtų pasakiusi, Dievas tave myli, ji nebūtų patikėjusi arba pamaniusi, tai labai miela. Tačiau faktas, kad Peni ištarė šiuos žodžius rusiškai, mano brangus vaikeli, vėl ir vėl, būtent ta kalba, kuri Anai labai patiko, ir tai, kad Dievas panaudojo Peni išversdamas šią žinutę į Anos mylimą kalbą, norėdamas pasakyti, jog ji yra Dievo vaikas, visa tai giliai pakeitė merginos gyvenimą. Kartais mes susidurime su žmonių kalbomis. Kai kam nors buvo suteiktas antgamtinis gebėjimas kalbėti atpažįstama kalba. Tačiau dažniausiai ji nėra atpažįstama. Tai angeliška kalba. Pirmame laiške Korintiečiams 14 skyriaus 2 eilutėje Paulius paaiškina, kas kalba kalbomis ne žmonėms kalba, bet Dievui. Kitaip tariant, tai būdas nereikalaujantis sutalpinti savo jausmų į pažįstamą kalbą, kad išreikštum tai, ką jauti širdyje. Buvo toks vyrukas, Vilsonas. Kinų kalba jo vardas tariamas Guat Chai, kas reiškia gudrus vyrukas. Jis buvo priklausomas nuo heroino. Aš papasakojau jam apie Jėzų. Tada jis ėmė melstis kalbomis. Meldėsi apie pusę valandos. Ir aš stebėjau, kaip iš jo kūno pasišalino narkotikai, be jokių abstinencijos skausmų. Gimęs kūdikis pravirksta. Kai kas nors ateina pas Jėzų, jis duoda naują kalbą, pradėsiančią jiems viską išsakyti, visus dalykus, kurių nežinome, kaip apsakyti. Žinote, mes suvokiame, kad esame nelaimingi, prislėgti depresijos ar nerimo, tačiau ne visada suprantame, kodėl taip yra, arba kaip tai išreikšti. Būtent todėl jiems taip lengva mesti ilgametį heroino vartojimą be jokių skausmų, nes viskas iš vidaus išeina į paviršių. Tai ne tik mūsų nuomonė, jog šie dalykai svarbus. Tai tas pats, kaip gimęs kūdikis prabyla verksmu, tad kodėlgi neatgimus iš naujo? Pirmojo laiško Korintiečiams 14 skyriaus kontekstas yra apie pernelyg dažną viešą kalbų naudojimą. Paulius pabrėžia, nenaudokite šios dovanos bažnyčioje nuolat. Kitaip tariant, tie žmonės yra taip sujaudinti kalbų dovanos, kad vietoje pasikalbėjimo suprantama kalba, kas nors atsistodavo ir imdavo kalbėti kalbomis. Jis tarė, tai beviltiška, bendruomenė susirinkime verčiau ištarsiu 5 žodžius savo proto, kad pamokyčiau ir kitus negu 1000 žodžių kalbomis. Tačiau jis tarė, nedrauskite to, viešumoje yra būtinas paaiškinimas, nevertimas. Tačiau kas nors turi pasakyti, štai kokią žinę perdavė šis asmo kalbėjęs kalbomis. Tačiau asmeniškai, Paulius skatina kalbėjimą kalbomis. Jis sako, aš kalbu kalbomis daugiau už jūs visus. Gėdojimas kalbomis šiek tiek skiriasi. Jis sako, aš gėduosiu dvasia ir gėduosiu protu. Kitaip tariant, garsiai melstis kalbomis verčiau dirėtų asmeniškai, tačiau gėduoti kalbomis galima ir bendrai. Tai įtraukia mus visus. Mes turime vieni kitų klausytis, kai gėdame drauge. Dažnai tai nuostabus garsas. Žmonės kartu nuoširdžiai šlovina Dievą. Man labai patinka gėdoti kalbomis. Aš mielai ir su džiaugsmu prisijungiu. Aš žinau, kad kalbėjimas kalbomis yra dvasios dovana. Tai yra būdas išsivaduoti iš mūsų schemų, mūsų sąvokų ir žodžių, išeiti už mūsų ribų. Tai dvasinis būdas bendrauti su Dievu. Žinoma, tai natūraliai palaikoma dovana. Kaip ir poezijoje ar paveiksluose, mes galime kai ką išvysti žvelgdami už jų ribų. Taip ir kalbėjimas kalbomis reiškia įprastų ribų bei kontūrų, peržengimą ir išsilaisvinimą. Tai laisvės potyris. Tai galingas įrankis. Ypač tam tikromis progomis. Autoriteto patvirtinimui priklausomai nuo situacijos. Tai ypatinga šlovinimo dovana.
Taigi, ar jūs norėtumėte būti pripildytas Šventosios Dvasios? Iš savo patirties žinau, jog žmonės susidūrė su trimis kliūtimis šventąją dvasią gauti. Pirmoji yra abejonė. Jis skamba taip. Nemanau, jog jei paprašysiu, gausiu. Jėzus Evangelijoje pagal Luką, 11 skyriuje 9 eilutėje, sako, tad ir aš jums sakau, prašykite ir jums bus duota. Ir regime apaštalus galvojančius. Nesu tikras. Taigi jis tęsia. Ieškokite ir rasite, belskite, ir jums bus atidaryta. Tada apaštalai mąsto, taip, galbūt, gal mano draugui, gal mano kaimynui, galbūt žmogui sėdinčiam greta manęs. Ne man. Taigi Jėzus tęsia. Kiekvienas, kas prašo, gauna, kas ieško, randa ir beldžiančiam atidaroma. Matome apaštalus sakant, gerai, gerai, tačiau kita kliūtis yra baimė. Gerai, aš tikiu, jog gausiu, bet nesu tikras, ar to noriu. Nežinau, kas atsitiktų, gal man nutiktų kas nors siaubinga, jei paprašysiu, ar Dievas man suteiks ką nors baisaus. Jėzus sako, kur jūs matėte tokį tėvą, kuris duonos prašančiam vaikui duotų akmenį, ar prašančiam žuvies atkištų gyvatę, arba prašančiam kiaušinio duotų skorpioną. Tad jei jūs, būdami nelabi, mokate savo vaikams duoti gerų daiktų, juo labiau jūsų tėvas iš dangaus suteiks šventąją dvasę tiems, kurie jo prašo. Matote, jei prašysite šventosios dvasios, Dievas neduos jums nieko siaubinga. Jis jums suteiks kai ką nuostabaus, šventąją dvasę. Trečioji kliūtis yra nepilnavertiškumas. Aš nesu vertas, jūs nežinote, koks yra mano gyvenimas. Tai tiesa, aš nežinau, bet Dievas žino, ir jis jūs myli. Sakoma, aš nepakankamai subrendęs, nepakankamai ilgai esu krikščionis. Aš įsivaizduoju, kad Dievas suteiktų šventąją dvasę kokiam nors tikrai geram žmogui arba labai brandžiam krikščioniui, tačiau ne man. Bet Jėzus nesako, tuo labiau jūsų tėvas iš dangaus suteiks šventąją dvasę tikrai brandžiam krikščioniui arba tokiam, kuris labai teisingai gyveno. Jis sako, tuo labiau jūsų tėvas iš dangaus suteiks šventąją dvasę tiems, kurie jo prašo. Ar paprašysime jo? Dabar tiesiog pakviesime šventąją dvasę ateiti ir pripildyti kiekvieną, kuris norėtų būti pripildytas. Pasimelsime labai paprastą maldą. Ateik šventoji dvasė, tai pati seniausia bažnyčios malda. Vienas iš būdų, kaip galime kreiptis į Dievą, simboliškai atverdami rankas, tarsi ištardami, viešpatie, aš esu atviras pripildymui. Tai yra priešingybė su kryžiuotoms rankoms, kurios byloja, nesiartink prie manęs. Tai yra būdas, kuriuo Dievui ištariame, viešpatie, šiandien aš esu atviras gauti šventąją dvasę. Dabar mes pasimelsime tą labai paprastą maldą. Ateik, šventoji dvasė. Išvertė Rasa Arslan, teksto redaktorė Janina Mackelienė, tekstą skaitė Vilius Kaminskas ir Simona Jocevičiūtė. Garso režisieriai Linas Kaminskas ir Rimas Macevičius. Lietuvišką Alfa filmų įgarsinimą parėmė Katalikų bažnyčios Kauno arkivyskupija, Klaipėdos miesto bažnyčia ir Vilniaus Laisvųjų krikščionių bažnyčia.